jau vien tik žodyne, meilė apibūdinti yra daugiau žodžių negu kad mūsų žodyne. Meilė jos gali būti labai įvairi. Pirmoji meilė, pirmą meilę aš įvardinčiau, tai jaunatviška meilė. Jie vadina žodžiu nulūdus. Jaunatviška meilė, dažniausiai jis vyro tarp paauglių, kuri yra labai jausma. Vien tik smagu yra būti šalia to jauno žmogaus, kažką šnibždėti į ausį ir smagiai pakikenti. Tokia yra nulūdus meilė. Toliau, sekasi meilė būtų chilantija. Ši meilė, tai būtų meilė savo. Meilė savo turi turėti kiekvienas, kaip ir jis sako. Turi gerbti save, savo nuomonę. Tik aišku, ne per daug ir visada vertinti, kad tai nedaro, tai narcisizmą. Bet kiek pats save myli, tiek gali mylėti ir kitą. Todėl ši meilė yra itin svarbi. Sekantis jausmas būtų agapė, nuostabus jausmas. Ši meilė apibūdina meilę mamos vaikui, kuri besąlyginė, nieko nereikalaujanti. Taip mylime ne tik mama vaiką, bet ir tėvynę, taipogi dievą, tai tokia būtų agapės meilė. Sekanti, brandi meilė. Tai būtų trauma, nors labai pragmatiškas, taip. Brandi meilė atsiranda su metais. Ji pasižymi tokiomis savybėmis, kad jau yra truputėlį nykstantis savininiškumo jausmas, nebesisavinantis žmogaus, didesnė pagarba, truputėlį mažiau aistros. Tai yra brandi meilė. Ir pati ta meilė, kuri mus veža į priekį ir kurios truputėlį greitai prisibijojo. Tai buvo yra eros meilė, erotinė meilė, bet labai įstringa, kol mes įsimylėm, kartais netgi elgiamės kaip apsvaigiamas truputinė dirbų. Taigi tokia tai yra eros meilė, o šios meilės veikia ir yra Afroditė. Visi būtų gal kiti žingsnių, kiek Afroditės. Ir truputėlį ją pasidėsime. Na, aukšta dėlė, pasižyminti labai šiandien įsaidę bruožai, aukštų vidinėčiai plaukai. Kaip ši dėlė gimsta? Ši dėlė gimė iš jūros, lengvutėlis jūros plaukos, kurią vėjas atnešė iki kitos salos. Todėl, kad kartais ši dėlė vadinama kibridė, nuo kitos salos pavadinimo. Štai tokia gražuolė laiva dėlė išnyra iš jūros langų, prie jos apstoja Horus. Horus ją apsiūtė auksu tviskančiais drabužiais, plaukus iš poškėlę, kvepiančiomis gėlėmis. Tokia tarsi ji žengė žemę ir vaidina savo meilės keliais. Dėlė, kuomet žengdavo žemę, tiesija. Iš begalinio žavesio jai susirinkdavo iš miškų tankmės laukiniai žvėrės. Jai vis stipriau pradėdavo šviesti saulę, stipriau pražydavo gėlės ir skleidavo daug stipresnių kvapų. Ir netgi paukščių, kurie ją gėdavo, visi buvo pasirinkti tiems tokius dieviškų grūžių. Afrodite, jūs yra neatsiejami žodžiai kaip meilė ir aistra. O patologija sakė, jog meilė yra, kaip negalėtų atsispirti net iš mėnesio. Taigi, ką tik vis ir turiu, paprastus žmonės taip, labai susibūrė ir tokiai aistringai meilė. Jie savo keliais paversdama ne tik paprastus mirtinguosius, bet ir dievus. Ir toliau keliausiu visai sakančio darbo, kur jūsų laukia pati pirmoji meilės istorija. Tai būtų bareljefas, pasisegint keletą žingsnelių šalį. Bareljefas, Briseidė ir Achilas. Pasisegint. Jeigu gerai mąsto, gerai viskai žiūri, tada dar vaizdingesnis tas mano pasakojimas buvo. Čia yra siužetas iš Trojos karo.
Trojos karas trunka 10 metų. Niekaip graikai negalėjo užkariauti Trojėnų. Karo metu buvo suburta galingiausių, tvirčiausių graikų kariuomenė. Be galo daug didvyrių, kurie vis stengėsi Troją užimti. Ir kaip jiems sekasi, kadangi apgultis truko netrumpą laiką, tai 10 metų, ten jis sugebėjo įsiplėsti ir ne viena meilės istorija. Štai čia jūs vieną ir matote. Šiame paveikslė yra vaizduojamas Achilas. Achilas štai čia, iš didžiai atlošęs galvą. Taip jis ir nori parodyti iš savo išdidumą ir truputėlį pyktį. Nes kas atsitinka? Iš jo kiti romėnų kariai turi išsivesti Briseidę. Tai yra karo sprendimas, kurį Achilas vykdo. Neparodo visiškai jokių jausmų, todėl kad jis buvo be galo išdidus. Tik tai, kaip matome, žavėjo pusę galvą ir nei žodžio nepratarė, išleidžia išvesti mylimąją. O ji, gražuolė Briseidė, į Trojos karo metu tapo. Ją paėmė į nelaisvę. Ji yra nelaisvė pas Achilą. Achilas susižavi jos grožiu, jis ją pamilsta. Briseidė jį taipogi. Tai štokia, taip gimsta meilė. Ir būdama nelaisvėje, Briseidė Achilui rašo laišką. Šį laišką aš jums dabar ir pacituosiu. Briseidės laiškas Achilui. Laišką, kurį skaitai, pagrobta Briseidė parašė, graikiškų sunkiai žodžių barbarės ranka rašė. Dienas, kurias matai, tai pėdsakai ašarų mano, ašarų svoris tačiau, žodžiams prilygsta dažnai. Jeigu galiu šiek tiek pasiskūsti tau, ponui ir vyrui, tai kad karalių mane atidavė į vos, kaip jam panoris. Tai ne tavo kalti, nors ir tavausias yra. Vos mano vardas, talpykis ir jau ribatas pasakė, tuoj be dviejų iškart leidė mane ištiverti. Jie susižvalgė, nustebė ir tarsi bandė suprasti, kur mūsų meilė, kur jungė mūsų abu iki šiol. Leidė išvesti mane, juk galėjai truputį padaryti, nes nesuspėjau tave išvedama pabučiuoti. Ašaras liejau tik tai, nelaimingai rodėsi plaukti, man rodės, kad vėl rodės šio karnesu. Kartais sugrįžt pas tave, apgausi sargus narybės. Bet bijojau, kad vėl priešas atgal sugražinu. Naktį bijojau išėjai, kad manęs nepagautų trojiečiai, kad neverstų manęs tapti pjavų varčią. Atiduota tad buvau, nes taip turėjo įvykti. Daug praėjo naktų, bet sugražinti neprašai. Pats nenuitidas mane išvesdamas į jį pasakė. Ko verki, nebijo, tuoj čia sugrįšėjau ir vėl. Bet sugražinti neprašai. Įrodos nenori, kad sugrįšiu. Tad ateikį čia pat. Neįvinčio vardą atgal. Tokį pat laišką parašo Briseidė Achilui. Kaip toliau klostosi šie karo įvykiai. Achilas įsižeidžia už tokį karalių sprendimą ir nusprendžia atsitraukti iš Trojos karo. Žinių buvo išpranašauta, jeigu Achilas nedalyvaus Trojos kare, jie niekada neužims Trojos. Todėl visai stengiasi Achilui kalbėti atgal, sugrįžti į mūšio lauką. Tačiau jo nereikia kiti įkalbinėjimai. Tik tai momentas tas, kad viena iš žygių metų žūsta jo labai artimas, mylimas draugas. Ir jisai už tą draugą nusprendžia keršyti. Išeina vėl į žygį ir dėka šio jo sprendimo Briseidė vėl jam buvo sugražinta. Ir jie buvo iki tol kartu, kol mirtis į jos išskyrė. Ar norėtume ką nors paklausti? Sužavėti tik, kad meilės istorijos pirmo. Galime keliauti toliau. Prie sekančios meilės istorijos jums už nugarų ėjimą. Tolia į priekį. Thank you.
šį paveikslą, pasitenkim tik pasitot, kad matytume. Gerai, truputėlį praeikit. Štai čia mes sustojame prie... Sustojame prie pario teismo. Vėliau susikeisit vietomis, tikrai pasistengit šį paveikslą apžiūrėti. Pario teismas išsprendžia dievų ginčą. Įsivaizduokim. Yra keliamos vestuvės. Dievaitės ir karaliaus. Deivės ir karaliaus. Vestuvės, į kurias sukviečiami visi Olimpo dievai. Visos deivės. Tačiau vieno vienintelė yra nepakviesta. Tai yra nesantaikos deivės, Eritė. Už pakvietimo negavimą Eritė įsižeidžia. Pyktelį ir nusprendžia vestuvininkus truputėlį nubausti. Ji padovanodama jiems auksinį obulį, ant kurio išrašyti žodžiai. Kalisti, tai yra gražiausiai. Šis obulys sukėlė ir tas užrašas, sukėlė be galo daug intrigų. Susiginčia pačios populiariausios deivės Olimpo kalne. Tai yra Dzeuso mylimoji, deivė Hera. Ji yra vaizduojama čianais auksinėje karietoje, truputėlį jau nusuktų veidų. Jos drabužiai yra deivių austi, be galo graži, aukšta deivė, kuri yra santokos globėja, santokinės ištikimybės globėja. Todėl ji yra dažna moterų užuovėja. Ją būtent kreipdavosi to darnaus santokinių gyvenimo, prašydamos moteris. Toliau Atenė. Atenė karo deivė. Ji dažnai yra vaizduojama su šarvais, karo atributais. Taip ji ir čia pavaizduota. Ir gražuolė Afroditė, kuri menkai pridengusi savo kūną, dailiai susirišusi plaukus į kodelį. Šios trys pagrindinės deivės susiginčia tarpusavį ir ketina papirkti Parį. Paris yra jų teisėjas, piemuo, tačiau jis yra karališkas kilmės ir Dzeusui paliekus jisai tampa teisėjų ir skiria, kuriai šis obolys priklauso. Deivės buvo labai gudrios ir kiekvienas siūlė, ką galėjo, kad prisiviliotų tą Pario obolį, kurį jisai išskirs. Taigi, Hera pasiūlo žemės, tai yra valdžios simbolis, didelė Azijos dalis, Hera siūlo žemės. Atėnė labai gerus, tobulus karo įgūdžius. Tų laikų jaunuolės kariams tai buvo itin aktualu. Taigi karo įgūdžius. O meilės deivė Afroditė pasiūlo gražiausią pasaulio moterį Eleną. Pabandykit paspėlioti. Kam galėjo Paris atiduoti obolį? Pabandykit spėti. Trečiajai deivė, meilės deivė. Kuri nuogiausia. Taip, Pari, aišku, žavėjo ir jos nuogumas, bet ne tik. Jisai be galo troško tos gražiausios pasaulio moters Elenos. Todėl ir atiduoda obolį Afroditei. Bet Elena jau buvo užimta, ji buvo ištekėjusi ir dėl šios priežasties įsiplėkė labai didžiulis ginčas. Aišku, Afroditės pagalba, Paris ją pavogė iš Trojos karaliaus. Štai ir priežastis, kodėl kyla Trojos karas. Dėl moterų. Viskas yra dėl moterų gražių ir vilioktų. Afroditė yra atiduodamos obolys. Šalia jos jūs matote labai žaismingą, išdykusį personažą, nedidutis vaikas. Tačiau jisai turi vėgavus svarbus vaidmenį. Kad ir per šią dieną ir kiekvieną dieną. Tai yra Kupidonas. Kupidonas, kuris leidžia į jūs meilės strėlę. O meilės strėlės Kupidonas užbūrdavo prieš jas paleisdamas. Užbūrdavo Afroditės sodė. Afroditės sodė teka dvi upės šaltiniai. Viena upė yra saldybės upė, kuri užbūrė žmogui meilę. Kitoji upė yra karčių ašarų. Suri upė, kuri kiekvienai meilį truputėlį skiria ir ašarų. Taigi, šis išdykęs Kupidonas per petį persimetęs lanką,
irgi yra neatsiejamas nuo Afroditės, nes jisai irgi yra meilė linkintis ir be jo neapsiria nei viena meilės scena. Todėl dabar kiekvienam iš jūsų mes norime padovanoti po simbolinį suvenyrą, tai yra Kupidono strėlė. Kupidono strėlės rasite štai ant šios balto staliuko. Ir šios kupidono strėlės yra skirtos kiekvienam iš jūsų. Šalia kupidono strėlių rasite simbolinį perskirtą graikišką riešutą, kuriame vienoje dalyje yra saldybė, cukrus, kitoje truputėlį ašarų. Taigi, tik nesusimaišykit, vietoje saldybės nepasemkit daug ašarų, o paimkite ir užburkite savo apolono strėlę. Ne tai, kad pozuoja, bet čia turbūt kiekvienas kažką tai veikia. Kiekvienas veikia, o kodėl sustojam tik prie tam tikrų paveikslų? Dėl to, kad sustojam tik prie tų, kurie pasakoja meilės istoriją. Šiandien pasirinkę esam tokį paveikslą. Siūlyčiau ateiti arčiau, pabandykim kažkaip čia atsistot, pasistengime pamatyti. Tai yra paveikslas, kuris pasakoja dar vieną aistringos meilės istoriją. Tai čia matome graikų mistinę būtybę kentaurą Nesą. Tai yra pusiau arklys, pusiau vyras, kuris ant savo nugaros neša gražuolę Dienyrą. Tačiau užfiksuotas momentas, kuomet jau nutinka šitas blogo. Jeigu būsite atsidus, jums pavyks žiūrėti. Kentauro kūną kiaurai yra pervėrusi strėlė. Ši strėlė yra užnuodyta gyvatės lernos seilės. Ir jau čia vaizduojamas momentas, kuomet po jo kūną pradeda skristi kraujas su gyvatės nuodais. Ir jį jau apleidžia jėgos, jis klumpa ant žemės. Ir visa ši istorija dabar mums atgims. Atgims dėka jūsų. Nes. Mes būsime vieni iš pirmųjų teatrų dalyviai. Man reikės 4 savanorių vaikinų, kurie padėtų įkūnyti šiuos personažus, o visi kiti būsime aktoriais. Taip kad drąsiai galime sėsti ant suolo ir sakyti, kas bus drąsiausia. Kodėl sakau, kad reikia vyrų? Dėl to, kad graikiai teatruose, pirmuose teatruose pasirodymuose, labai ačiū, pirmo teatro pasirodymuose, aktoriais buvo tik tai vyrai, todėl aš ir raginu jūs, specialistę ateiti. Dar pora. Turiu mokį drąsų. Ir jokios baimės, nes vyrai savo veidus patlieps po kaukėmis, taip? Ir niekas nematys. Viskas vyks taip kaip graikijoje. Ir labai ačiū jums visiems. Ir dabar jums vyrai teks užduotis išsirinkti kaukę. Taip jūs nulepsit, koks vaidmuo jums atitenka. O kaukės yra suolo ant suolo galo. Taip jūs nulepsit vaidmenį, koks jums atitenka. O mes, kokie tau nesužėkėti žingsnių.
sekundę išjaučiu ir sakau, štai ten, kur stovi ketauras lėta, prasideda upė. Upė teka štai taip, o kur stoviu aš, tai yra kitas upės krantas. Ar aišku? Supratimą aišku. Taigi, klausome, viskas jau prasideda. Nesusirdėjai yra. Heraklis ir jo žmona keliavo iš Kalidono į Trachinę, pasidvyrus draugą Genyką. Tai buvo pavojingiausia kelionė, kokia tik Heraklį kada teko įveikti. Kai jie atvyko prie Eugeno upės, čia sutiko kentaurą Lensą, kuris už atlyginimą pernešdavo keliautojus per upę ir sakydavosi, čia ateisės davės iš dievų už savo sąžiningumą. Heraklį, o žinoma, nereikėjo net pagalbos. Galėtų žingsnį, Heraklis upė perbrido vieną. Ei, o mylimoji! Bebėlė ir duoda pernešti kentaurų žingsnį. Lensas užtikėlė dienį ir ant pečių. Ne, aš tik galvoju, aš tik su tam pečių išvalyti brido į vandenį. Vidury brastos, moters gražumą apvaišintas, kentauras Nestas įsidrasino ją paliesti savo nedorą ranką. Dienyra ėmė šauktis pagalbos. Heraklį jau išlipęs ant granto susupo. Atsipo, Heraklį. Pamatęs, kad daro tą šiurkščią plaukis pūžmogis, dvyris ilgai nesvarstydamas išsitraukė į strėlinės parduotą strėlį ir paleido ją į Nestą. Į Nestą, vieni yra stovi vietai. Nestą suklumpa, tai Nestą pašauta. Strėlė pataikysi į nugarą išlindo per krūtinę. Vienėlį išsisuko į žemę krintančio kentauro rankų ir jau buvo bėgantį į savo vyro. Tačiau besibaigęs Nestas ir mirdamas galvojas, kaip čia atkeršiu, pasišaukė ją atgal ir sako. Adrienis. Paklausyk manęs, Enėjo dukra, tu esi paskutinė, kurią aš nešiau, taigi patikėsiu tau vieną paslaptį, kaip tu daryk, kaip pasakysiu. Susisenk tą šviežią kraują, kuris ką tik išbėgo iš mirtino žaizdos, kur stiprai mano kūnai smigusi strėlė, užnuodys alergijos gyvatės seilės. Kraujas yra visiškai sukrešėjęs ir lengvai paimamas. Jis padės tau apžavėti savo vyrą. Jei tu nudažysi tuo krauju savaime patinius marškinius, tai jis nieko net nemylės jokios kitos moters labiau už tave, kad ir kažin kokie jam pasitaikytų. Palikęs dienėlį šį apgavikišką testamentą, kentauras iš karto nusibaigė. Nuo užmuočių žaizdų. Dienėlį, nors ir nebejoja, kad vynas ją myli, vis dėlto pasielgė taip, kaip Nestas patarė. Susipylė krauja indą ir saugojo, neprasitardama Herakliui, nes tas jis stovėjo per toli ir nematė, ką jį daro. Paplojam aktoriam! Visą savo laiką! Ačiū Jums! Akivaizdu, tai žuvo kentauras Nestas. Tai kentauras Nestas jau gali atsisėsti. Jau vienas, ja. Ir mums dabar jau reikės antrasis veiksmas. Vyksta po keletos metų. Dienė yra, nors ir be galo myli Heraklį ir visiškai jo pasitikė, tačiau pažiūrėkit, kokia situacija susiklosto ir kaip jai prireikė to apgavikiško kentauro kraujo. Mums reikia dabar šauklio. Šauklis? Ne. Šauklis. Dienė yra keletą žingsnelių į šalį, ten bus jūsų namai. Jūs po žygio laukite, kol grįš jūsų mylimą Heraklį. Šauklys keliauja pas Heraklį, kuris su gera žinutė nubėg pas Dienyrą, tačiau mažą žinutę šauklys prideda ir nuo tave. Kas to pasiekoje atsitiko, jūs dabar ir pamatysite. Antrasis veiksmas. Paskutinis Heraklio žygis. Paskutinis Heraklio žygis buvo prieš Euritą, Eukalijos karalių, ant kurio seniai griežė apmaudą už tai, kad šis atsisakė leisti už jo savo dukterijoną. Surinkęs didelę graikų kariuomenę, didvyris apgulė miestą ir netrukus nugalėjo. Aukštą pilį citrinį dulkę, karalių ir jo sūnus nužudė, miestą sunaikino. Jolė vis dar jauną ir gražią Heraklis paėmė į nelaisvę. Deianeira susirūpinus, laukė žinios iš savo vyro. Pagaliau nuleidė rūmai džiaugsmo šūksnį. Atlėkė atplėškėjo šauklys.
Šauklys atlėkė didelį kryčių pavienyrą. Tavo vyras, kunigaikštė, negyvas. Jis pat žygiuoja laimingai nugalėjęs. O tik šiek tiek užtruko, nes turi paukoti dievams auką. Tavo vyras prašė pasakyti, kad visus belaisvus turi paglobuoti. Vienyra liepė su belaisviais elgtis kuo gražiausia. O labiausia gailėjo mergaitės Jolė. Kol šauklys apsidairė, kad niekas nemato, pakuždėjo. Tavo vyras, Heraklis, vien dėl šios mergaitės sugriovė Eukalijos pilį. Tai Jolė, Euristo duktė. Heraklis buvo ją karštai pamilęs dar tada, kai tavęs net nepažinojo, ne kaip vergė, o kaip tavo varžovė, ji atėjo iš jos namus. Tada išgirdus Dionėzą, ėmė graudžiai raudoti. Paskui vietą palaukusi šaukliui, o konį už tą gausų belaisvių būrį paruošė atitinkamą dovaną. Toli po ugnies, o kur nepasakė jog šviesos spindulėlis, slaptoj vietoj dienėje yra laiko, kentavo vandens už vidaus užmuodytą kraują. Ji nuskubėjo į tą kambarį ir pasislėpusi iš dažį baltą ir po kailio paukštelių pamirkytų to apkerėto tepalo. Brangius tapatinius marškinius skirtus Heraklijai. Raudonai nudažytą drabužį dienėje sulanko. Uždavo į dėžutę, paskui pašaukė šauklį. Šauklis prieko vienėlėlį ir tarė, nunešk man iš šios marškinius. Mano pačios rankų darbas, niekas kitas neturi jais vilkėti, tik jis vienas. Negaišdamas į valandėlę, šauklys išskubėjo su dovana, kad kuo greičiau nuneštų žinę, aukas dievams atnašaujančiam šeimininkui. Heraklis, kėdienos apriemo, priekalnėje, kaip tik ruošėsi aukoti dėlsus 12 jaučių, kai šauklys jam įteikė dovaną. Heraklis taip pat užsivilko puošmeną. Ir pradėjo aukoti. Iš pradžių meldėsi linksmą, džiaugėsi tuo gražiu drabužiu. Tik staiga, kai aukos liepsna ėmė kilti į dangų, ji visai išpylė prakaitą. Marškiniai jam prilipo prie šonų, o kojas ėmė traukti mėšlungį. Lyg kokios gyvatės ėdamas, suriko jaučio balsu ir stvėrė šauklį už kojų, taip stvėrė jūros bangas, kad šis tikštė ištiško. Ir pliumptelėjo į dūštančias bangas. Visi, kas tik ten buvo, suriko iš siaubo. Bet niekas nesiartino, bet niekas nedrįso artintis prie siautėjančio didvyrio. O šis, čia puola žemėn, čia vėl pašoka, taip sukaukė, kad aplinkui atsiliepė visos pliko suolos ir miškingi kalnai. Sužinojusi, kas nutinka Herakliui, dienėje savo mėgamajame persidarė krūtinės dešmenių kardų. Krenta negyva dienėje. Heraklis savo gyvenimą baigė ant Olimpos kalno, kaip dėl to oraklo buvo išpranašauta. Jis liepė pasigailėti jo kenčiančios skausmų, sukurti laužą ir užkelti į viršun. Kai laužas susidegė, iš dangaus jį krenkė žaibas, krenta Heraklis negyvas, žaibas ir visa medžių krūva iš karto paskendo liepsnose. Tada ant jo susileido debesį ir griausmui baisiai trankantis. Nunešė nelaimingai aukštinį Olimpą, o kai visas laužo virto pelenai ir Heraklio draugai prisertino prie ugnelės, norėdami susirinkti ant didvyrio palaikus, nerado nei vieno kauliamo. Ir paslapsingi nuodai laukė Dienėjų. Štai čia buvo viena iš paskutinių meilės istorijų. O dabar visiems jums siūlau pamiršti kasdieninius rūpesčius, taip kaip daro graikai, ir patrypti smagius ir takio ritmu. Keliaujame į salę vieną prieš meilės jausmą. Kiekviena iš jų turi buvo skirtingą simbolį. Štai čia pažvelkit į spindinčio kūro savininkę. Ji rankoje turi mirto šakelę. Mirto šakelė, senovės graikai, tai lyg rūtų vainikėlis šiais laikais pas mus. Neatsiemas per santokos ceremoniją, per santoką. Kiekvienoje santokos metu turėjo būti mirto šakelė.
O štai čia sėdinti skaiščiomis lūpomis deivė, rankose laiko būkite į dievų. Kauliuką. Kauliukas tai linksmybių pramogų simbolis. Ji kūrė žaidimus. Žaidimus ir meilės ir ne tik. Kūrė taipogi talikina su šiais žaidimas deivėje atrodyti. Ir toliau. Štai toje pusėje stovi deivė turinti rankoje rožę. Rožė kaip meilės simbolis yra dovanojamas mylimų žmonių. Taipogi, rožės skleidžiamas aromatas veikia mūsų sąmonę, pasąmonę, sugražindamas mums malonius prisiminimus. Štai kokia magiška galia užtiema Afroditė ir jai talkina šios trys deivės. O dabar mažytė užduotėlė jų. Pasižiūrėkite kiekvienas į savo antrąją pusę. Arba į draugą stovinti šalia, įdėmiai žiūrime ir jums yra užduoti. Atkreipkite dėmesį į lūpos viršutinį kontūrą. Ir jūs man pasakykite, ką šis kontūras primena, kokią informaciją jis su savimi veža. Analizuojam, stebim vienas kitą. Ir kasgi buvo diktuota lūpų kontūrų mums. Ar pavyks tai žiūrėti, mėlėjai? Į ką panašiai? Ir kad būtų lengviau lūpas savo vaizduoti, ją pasistengti, pastatyti vertikaliai, taip? Ir žvelgiant iki viršutinės lūpos kontūrą. Kaip skliautas. Kokiu dar asociaciju jums kilia yra? Lanko šaunuoliai. Aš galvau, kad neįveiksiu užduoties. O teisingai, ir tai yra nepaprastas lankas, o kovidono lankas, liežuvis yra tos strėlės. Taigi, ne tik šiandien, bet ir kiekvieną dieną aš jums linkiu sakyti daug gražių žodžių, komplimentų vienas kitam, nes tai yra kupidono įdėta dovanėlė mums, taip, ir žodžiai yra galinga jėga. Taip, kad sakom komplimentus vieni kitiems. Prie šios meilės istorijos būtų tiek, ir dabar galime keliauti toliau.